Labą dieną visiems. Su jumis Virginijus. Esu dabar su Virginijum, kuris filmuoja šį video. Esu Litexpo rūmuose, parodoj, knygų mugiai. Kviečiu visiems ateiti, su manim pasakyti man labas, susipažinti, galbūt įsigyti knygą. Taip pat daug yra nuostabių žmonių, rašytojų, autorių. Todėl kviečiu visus atvykti į Litexpo rūmus, į knygų mugę. Iki.